Evgenijau. Taip, Evgenijau. Labas visiems. Su jumis Evgenijus Širniš. Ir gerai laiką praleidau filmavom laidą su Irena apie žurnalistę. Bet šis video ne apie tai. Šis video, eilinis video, kuris susprogdins jūsų smegenis. Gerąją tą žodžio prasme. Tai yra išvaikys jūsų tarakonus. Kas stebi mano veiklą, ar visiems naujokom, kurie pirmą kartą gal pamatė šitą video, dabar žiūri mane, galvoja, kas tas Evgenijus. Mano mokymai, mano technikos yra skirtos ne pasakyti kažkokią tai tiesą, kuri jums patiks, ne išmokinti jūsų paklusti man, arba pasakyti, ką jums daryti, išmokinti mąstyti. Tai yra vidinės energijos tiek sugeneruoti į vidų, kad jinai prasimuštų jūsų protą ir logiką, ir jūs patys suvoktumėt esmę. Ir dabar aš pakalbėsiu apie seminarus, lekcijas, paskaitas, kurios vyksta gyvai ir yra galimybė pažiūrėti jas online. Tai yra internetu, būdami namie, galite dalyvauti seminare arba paskaitoje. Pas mus vyksta toks dalykas, visam pasaulyje tai vyksta, tai yra taip, kad pavyzdžiui, gyvas seminaras kainuoja 50 eurų, bet jeigu tu nori stebėti kaip transliacija gyva, tu moki 30 eurų. Tai yra visiška nesąmonė. Tai nesažininga, neadekvatu ir neteisinga. Aš taip pat be abejo tai dariau, bet aš dabar daugiau taip nedarysiu. Ir dabar aš papasakosiu jums, kodėl ir kodėl aš tai nusprendžiau. Ir jūs irgi pakeisite savo nuomonę. Žiūrėkite. Jeigu tas gyvas seminaras kainuoja 50 eurų, žmogus, kuris ten važiuoja, ką jis daro? Jis važiuoja tarkim valandą su automobiliu pirmin ir valandą atgal. Parkuoja automobilį, moka už parkavimą, investuoja savo laiką, atima tą laiką iš savo šeimos, vaikų, žmonos, vyro. Naudoja kūrą, padangas, draudimas, taip toliau. Vis tiek tai yra naudojami kažkokie tam tikri resursai. Ir jis dar moka 50 eurų, tai jis moka ne 50 eurų, jis primoka dar ten 10 eurų ar 5, tai yra moka brangiau. Bet jis padaro didelį darbą, jis važiuoja tenai gyvai, tu kodėl jam turi būti brangiau? Negu tas, kas žiūri iš namų, patogiai sėdėdamas krėslė, gerdamas arbatą ir žiūrėdamas. Jisai neinvestuoja nei į kūrą, neinvestuoja savo laiką, taupo tą laiką savo šeimai ir santykius su jo, ką jis gali padaryti, tai yra svarbu būti su savo šeima, o ne važiuoti kelyje į kažkokį seminarą. Ir jis moka pigiau. Tai yra visiškai nesažininga. Kaip tik tas žmogus ir turėtų mokėti brangiau, nes jisai sėdi namie. Ir todėl turi būti ne 50-30, tai yra kas gyvai 50, o kitas 30, turėtų būti atvirkščiai. Tas, kuris atvažiavo, šaunuolis, ačiū jam, kad jis investavo savo laiką į tą kelionę. Atgal, jis atvažiavo pabendrauti, pakomunikuoti, jam turi būti mažesnė kaina, 30 eurų. O tas, kuris sėdi namie, tai yra jo pasirinkimas. Jis turi mokėti brangiau, nes jam nereikia nieko daugiau investuoti. Štai kaip bus nuo šios akimirkos. Todėl tai dar vienas video, kuris turbūt vėl subalamutina jūsų protą, tarakonus jumise, kaip buvo su komforto zona, kokie tik ne komentarijai taip neturi būti, tu nieko nežinai, taip toliau. Okei, žiūrėkite tai, kas keičia jūsų gyvenimą į gerą pusę. Neieškokite tiesos, kuri patinka jums. Išaukite žinių, išaukite metodų, išaukite tai, kas pagerins jūsų gyvenimą, jūsų šeimos gerovę. Pakeis jūs, transformuos jūs. Todėl atkreipkite dėmesį į visą tai, kas įtakoja jūsų gyvenimą. Ir tada jūs sugebėsite tai valdyti. Ačiū ir iki.